Pasiutligė žmonėms bei naminiams ir laukiniams gyvūnams pavojinga užkrečiamoji lyga, pastarųjų platinama dažniausiai. Nors pernai dėl šios lygos buvo ištirta virš 900 gyvūnų mėginių, valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos pareigūnai džiūgauja, jog bent kol kas šalyje ši lyga likviduota. Galim pasidžiaugti, kad Lietuvos Respublikoje pasiutligė yra likviduota, kadangi nuo 2006 metų pradėjom laukinės faunos vakcinaciją 2 kart metuose ir jau Panevėžio rajone 2 metai neužfiksuota nei vieno pasiutligės atvejo. Nors per, jeigu lyginant su 2006 metais, Respublikoje buvo užfiksuota virš 400 pasiutligės atvejų. Nors pasiutligės atveju praėjusiais metais Lietuvoje užfiksuota nebuvo, Valdemaras Kontautas įspėja, jog negalima nustoti skiepyti naminių gyvūnų, nes tai kol kas vienintelis efektyvus būdas kovoti su šia liga. Be to, rizikinguose rajonuose toliau bus vykdoma laukinių gyvūnų vakcinacija. Šiai dienai pasiutligės vakcinacija iš oro yra vykdoma tik tai tuose regionuose, kur su pasieniu, su Rusija, Baltarusija. Panevėžio rajone jau nebevykdoma, kadangi skaitome, kad likviduota, o visi kiti gyvūnai, naminiai turimni šunys, katės, yra vakcinuojami pasiutligės vakcina kartą metuose. Migracija yra labai didelė, nes daug kas su savo augintiniais važiuoja ir į ūsienį. Aišku, į ūsienį mes neišleidžiam nevakcinuotų, bet kartais gal nelegaliai kas prasiveža kokį, kad nebegrįžtume vėl prie senų laikų. Pasiutligės atveju 2016-aisiais nebuvo užfiksuota ir kaimininėje Latvijoje, tačiau gyvūnų vakcinacija Latvijoje taip pat vykdoma dėl grėsmės iš kaimininių valstybių. Pavyzdžiui, Lenkijoje pernai buvo užfiksuota net 16 pasiutligė užsikrėtusių gyvūnų.